Sveikiname visas Žalgirio šeimos moteris su kovo 8-ąją. Ir linkime. Mylėkite ir būkite mylimos. Gražios dienos ir nuostabaus vakaro jums. Šią nuostabią dieną norėtume moterim palinkėti visko, ko geriausio, ko geidžia jų širdis, laimės, meilės, džiaugsmo, sveikatos, pinigų, vyrų. Nu, vyrų bus, bet kuriuo atveju. The best wishes for all Žalgirio fans.